Reikėtų paskambinti Erikai, kuria yra 21. Ji labai graži mergina. Galima pasiūlyti manekinės darbą. Šiandien švenčia 21 gimtadienį, mokosi Vilniaus universitete vadybą ir verslo administravimą. Savaitgaliais dirba padavėja HBH Vilniuje. Norėtumėt, kad pasveikintume su gimtadieniu. Tai gal su pavardėm kaip nors įdomiai senai bedarėm. Jo, taip. Gerai, paskambinam tada jai. Ne šeši. Klausau. Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Atsiprašau, kad taip vėlai trukdau. Jums skambina Evaldas Ivaškevičius iš InfoBaltic tyrimo agentūros. Man reikėtų užduoti keletą klausimų, ar aš galėčiau jūsų trukdyti. Oi, žinokit, aš dabar gimtadienį švenčiu, tai nelabai galėčiau. Na, jūs toks balsas, mielas, prašau, leiskite, man paskutinis žmogus reikėtų tiesiog pakalbinti jūs ir aš baigčiau savo darbą. Ir man tikrai... Na, gerai. Ačiū tau. Gerai, prašau. Mes užtruksime tik 3 minutės, gerai? Gerai, žiūri laikrodį, ne daugiau kaip 3 minutės, gerai? O atsiprašau, norėjau paklausti, šiandien jūsų gimtadienis? Taip, mano gimtadienis. Tai, na, būtų mandagu turbūt iš mano pusės, tai kad ir kuo tu vardu bebūtum, aš labai sveikinu tą su gimtadieniu. Ačiū labai. Ar galėčiau sužinoti iš tikrųjų tavo vardą? Erika. Erika, labai malonu, Erika, mes užtruksime, kaip sakiau, 3 minutės ir šiandien mūsų... Kolektyvas tiesiog privalio apklausti daugelį Lietuvos gyventojų telefonu apie pavardes. Iš tikrųjų, norėjau pirmą sužinoti, iš kur tu esi. Aš esu iš Skuodo. Iš Skuodo. Tai, kaip suprantu, dar esi moksleivė ir nestudijuoji, ar ne? Ne, aš taip studijuoju, dabar galiu. A, studijuoji. Mhm. Taip. Ar esi dirbanti? Kaip? Ar esi dirbanti jau, ar tik studijas turi? Jo, ir dirbanti, ir studijuojanti, viską vienu metu. Dieve, kokie tu šauni. Taip. Labai malonu. Na, 3 minutės eina į pabaigą, pagal. Aš labai skubu. Iš tikrųjų, norėjau paklausti, ar tu gyvenime susidūrei su žmonėm, pavyzdžiui, kurie turi, na, tokias įmantres ir juokingas pavardes. Nu, tarkim, mokykloje, universitete ar darbe, turi draugų, kurių pavardės galbūt šiek tiek kelia šypseną. Ar teko tau susidurti? Na, taip, teko. Gerai, jeigu teko, ar tu... kada nors pasišaipėjai iš jų? Nu, kad nežinau, kad aš pakankamai žmogus, kuris tikrai nesišaipau iš kitų. Supratinga, žinau, tokia. Tai kad ir kokio jokingumo pavardė buvo, tu niekada net giliai kažkaip savo pasąmonėj nenusišypsojai ir nepasidergiai iš tos pavardės? Žinokit, kaip su pavardėm, bet aš turiu tokių draugų, kurie vat, užsako man skambučius ir nori mane išdurti, bet dėja jiems nepavyks, linkėjimai jiems. Labai puiku. Tai tęsime toliau mes. Bet aš jau pagavau jūs, nu. Už ko tu pagavai? Ta prasme, žinau, kad čia man skambina. Jeigu neklystu, tai pasakysiu. Vat draugės neleisiu, matot, jis nori, kad pabendrauti dar. Ne, jeigu iš tikrųjų, tai galim paręst pokalbį, na ir... Erika, man atrodo, 3 minutės jau baigėsi. Va, viskas matot, ne jūs mane išdūrėt, o aš jūs išdūriau, tai? Labai šaunu. Gerai tada. Kas gerai? Labai išskambutė. Nu, aš dar nebaigiau. Nu, gerai, klausau toliau jūsų. Tai vis tik laiko turi, ar ne? Jo, turiu laiko. Labai šaunu. Kaip mielas taim kalbėt? Tikrai, man irgi labai malonu, žinokit. Kodėl tau malonu? Šiaip mielas balsas. Tavo irgi mielas. Gerai, ačiū labai. Kelintas tavo gimtadienis? 21. 21. Ar turi jau draugų, kurie atėjo pasveikinti tave? Taip, turiu 3 nuostabias draugės, kurios mane atėjo pasveikinti. Ir dar 2 labai nuostabios, greičiausiai yra namuose, kurios ir užsakė man čia staigmeną. O gali tos 3 draugės kažkokią tai triukšmą ar bent jau balsiuką išleisti? Tuoj minutėlę. Gali triukšmo?
dar, dar visi nesam susirinkę, tai laukiam dar vienas panelis prisijungiančias. Mhm. Tave užregistravo Aurelija, žinau. Jo, aš taip žinokit ir tikėjus. Labai malonu, labai faina. Dar. Sakė, kad tu esi beprotiškai graži mergina ir tu galėtum būti manekenė. Tikrai? O, mhm. Labai faina, kad tokia nuomonė draugės. Taip vat. Tikrai taip sakė? Nu taip, parašyta laiškė, net boldu, taip paryškinta, žinai. A, tai labai faina, labai malonu. Labai malonu. Tai, o kodėl tai be vyriškos kompanijos merginos? Nu tai nieko, žinokit, gal mes paskui vakare kur išjudėsim. O jūs čia Vilniai? Taip, Vilniai. Nu šau. O nori prisijungti? Rolandas linksi galvą. Tai aišku, norim prisijungti. Sakyk adresą, mes atvažiuojam. Tai gerai, būtinai, pasakysiu adresą vėliau, kai baigsiu darbą, mielai lauksiu. Gerai, mes atvažiuosim. Su pižamom atvažiuoti iš karto? Jo, galit, kaip jums patogiau. Nu, mes tada visai atvarysim tai nakvot, vis tiek reiks. Gerai, tvarkoju, be problemų. Jėga. Jėga.